Turėdami Swedbank mokėjimo kortelę, galėsite greitai ir be eilės įnešti grynuosius pinigus Swedbank grynuosius pinigus priimančiose bankomatuose. Vizualiai grynųjų pinigų įnešimo bankomatai labai panašus į grynųjų pinigų išdavimo bankomatus. Dažnai šie du bankomatai būna pastatyti vienas šalia kito. Swedbank grynuosius pinigus priimančius bankomatus dažniausiai rasite Swedbank klientų aptarnavimo padaliniuose ar didžiuosiuose prekybos centruose visoje Lietuvoje. Swedbank grynuosius pinigus priimančius bankomatus atpažinsite pagal užrašą bankomato ekrane, kuris jūs informuos, kad čia galite įnešti grynuosius pinigus. Naudotis grynuosius pinigus priimančiu bankomatu yra labai paprasta, nes bankomato ekrane visada matysite informaciją apie tai, kokį mygtuką spausti, norint atlikti vieną ar kitą veiksmą. Ant paties bankomato matysite daugiau informacijos, pavyzdžiui, kaip teisingai įdėti mokėjimo kortelę ir įdėti grynuosius pinigus. Toliau parodysime, kaip naudotis Swedbank grynuosius pinigus priimančiu bankomatu. Įdėkite mokėjimo kortelę į bankomatą taip, kad kortelės pusė, kurioje yra nurodytas kortelės numeris, būtų nukreipta į viršų. Kai dėsite kortelę į bankomatą, ekrane jūsų paprašys įvesti PIN kodą. Įveskite savo mokėjimo kortelės PIN kodą. Saugumo sumetimais, vesdami PIN kodą, kita ranka pridenkite klaviatūrą, kad kiti asmenys jo nenužiūrėtų. Suvedus PIN kodą, ekrane matysite visus veiksmus, kuriuos galite atlikti grynųjų pinigų priėmimo bankomate. Toliau parodysime, kaip bankomate galite įnešti grynųjų pinigų į savo sąskaitą. Jeigu pageidaujate įnešti grynųjų pinigų, paspauskite mygtuką esantį šalia užrašo grynųjų pinigų įnešimas. Įdėkite banknotus į pinigų skaičiuoklį, kaip parodyta paveikslėlėje ant bankomato. Vienu metu galėsite įnešti skirtingų nominalų banknotus. Atkreipkite dėmesį, kad priimami ir į sąskaitą įskaitomi tik litai. Kitų valiutų banknotai nepriimami. Kelių sekundžių ekrane matysite sumą, kurią suskaičiavo pinigų skaičiuoklis. Jeigu pageidaujate, kad suma, kuri nurodyta ekrane, būtų pervesta į jūsų banko sąskaitą, paspauskite mygtuką esantį šalia užrašo pervesti į sąskaitą. Thank you.
Jeigu pageidaujate atsispausdinti čekį, kuriame matysite pinigų sumą, kurią įnešėte į savo banko sąskaitą, paspauskite mygtuką esantį šalia užrašo čekis. Po kelių sekundžių bankomatas jums atspausdins čekį. Jeigu atlikote visas operacijas, paspauskite mygtuką esantį šalia užrašo gražinti kortelę. Ir po kelių sekundžių bankomatas jums išduos kortelę. Naudojantis grynuosius pinigus priimančių bankomatu, galėsite ne tik įnešti grynuosius pinigus į savo sąskaitą, bet ir atlikti kitas operacijas. Grynuosius pinigus priimančiame bankomate galite atlikti šiuos veiksmus. Pasitikrinti savo sąskaitos likutį ir sužinoti, kiek pinigų yra jūsų sąskaitoje. Taip pat bankomate galite pasikeisti PIN kodą, tuo atveju, jei dabartinis PIN kodas yra sunkiai įsimenamas. Šias operacijas galėsite atlikti lygiai taip pat, kaip ir naudojantis grynųjų pinigų išdavimo bankomatu. Jeigu atlikote visas operacijas, paspauskite mygtuką esantį šalia užrašo gražinti kortelę ir po kelių sekundžių atsiimkite kortelę. Linkime Jums sėkmės. Naudokite Swedbank mokėjimo kortelę be rūpesčių.